Bičiuliai, negaliu su jumis nepasidžiaugti. 50 tūkstančių prenumeratorių jau yra mano YouTube kanale. Noriu padėkoti iš tikrųjų kiekvienam iš jūsų už tai, kad laikinat mano video, komentuojat, dalintis su kitais ir be abejo prenumeruojate. Jeigu dabar tu žiūri, bičiuliai, ir esi neužprenumeravęs mano kanalo, pogalais, hit that button, paspaus tą mygtuką. Kiekvieną savaitę nauji, įdomus ir vis labiau ir labiau, man labai norisi to tikėti, kokybiški video. Ačiū jums, o dabar grįžtam į šaltą Lietuvą. Gerai, klausykit, prieš 2 metus man apklijavo šitą automobilį, aš kai tik jį įsigijau, iš karto aš paskambinau savo draugams į AutoVision LT, sakau, hebra, reikia apklijuoti, nes noriu, kad būtų automobilis išskirtinis, nes batas, kurio aš norėjau, pamačiau, kad keletą jau tokių važinėja, man yra svarbu, kad būtų toks automobilis vienintelis. Tai mes apklijavom tą žalią plėvelę ir man tada AutoVision pasakė, kad garantuoju, kad metus laikysis plėvelę, galbūt šiek tiek daugiau, po to jau žiūrėsim, nes plėvelė yra savotiška, tokia buvo gan keistoka. Sakau, okei, tai aš buvau pasiryžęs netgi tuos metus, sakykime, ištart, man buvo okei. Iš tikrųjų, tai plėvelė išlaikė tuos 2 metus ir ten, smulkmenos visiškai, kur šiek tiek nusilupo, galbūt reikėjo ir galima buvo kažką paderinti. Bet gavau pasiūlymą, nuo kurio negalėjau atsisakyti ir dabar man yra apklijavę automobilį visiškai kita plėvelė, tai visiškai kitas gamintojas ir mes pasirinkom šiek tiek kitokią spalvą. Realiai, kaip matot, automobilis yra uždengtas, ar dar nesu jo matęs, tai realiai dabar pamatysit mano pirmą tą reakciją, kaip automobilis atrodo ir papasakosiu, kodėl šis apklijavimas yra geriau negu tiesiog automobilio dažymas. Matot, aš kada rinkausi spalvą, aš taip ir tikėjausi, kad jinai, va čia dabar labai gerai matosi. Čia, pavyzdžiui, šviesa krenta ir jinai tokia šviesiai violetinė. Bet jeigu vat, iš šito kampo mes žiūrėsim, pavyzdžiui, galinį automobilio dalį, realiai jinai kaip juoda atrodo. Vat aš to ir norėjau, kad jinai prie dienos šviesos būtų ryški, o naktį, arba kai yra tamsu, kad jinai atrodo visiškai kitaip. Žinokit, automobilis visiškai toks. Nu, tiesiog kitas automobilis ir viskas, aš kitaip jį dabar netgi žiūriu. Aš vėl pasirinkau matinę, man labai nepatinka glosas ir, pavyzdžiui, viena iš priežasčių, kodėl nedažiau, nes dažyti tai dažniausiai bus blizgi spalva. Man tas nepatinka, man patinka būtent matas, nes ant mato visiškai kitaip krenta spalva, visiškai kitaip jaučiasi ir apšvietimas visiškai kitaip atrodo. Gerai, pagrindiniai, blema, nu gerai dabar atrodo, kusikit, o tas ir shadow line'as padarytas, ratlankiai mano tamsesni šitie. Visas shadow line'as padarytas. Nežinau, kiek pravažinėjai, žinau, kad su chromuotais šitais apvadais, aš tai to nesuprantu, man turi būti viskas matas. Pliusai, pagrindiniai privalumai turbūt plėvelės. Geresnė kaina, jeigu kažkur šiek tiek, nu pavyzdžiui, kur nors šiandien akmenuką pagausit, ar ten kur nors akmenuką pagausit, tai bus žymiai pigiau tiesiog su turinčia plėvelė atvažiuoti pas specialistus, apklijuos tą detalę ir viskas. Dažniau galite tą daryti, dažniau galite tą keisti spalvą. Kadangi kaina yra geresnė ir nu atrodo kitaip, jaučiasi, kad automobilis yra apklijuotas, tai yra išskirtinumas iš karto kažkoks ekskluzyvas, negu kai yra tiesiog nudažyta ir jeigu nudažyta, tai prasta, sakykime, visiems prieinama ir visiems jau atsibodusia spalva, ten juoda, pilka, balta, žalia, retai kada pamatysi, tai čia toks ekskluzyvas. Nu realiai F10 mes kiek žiūrėjom, būtent tokios spalvos nėra, mes matėm, kad yra blizgios spalvos, bet ot mato, aš labai tikiuosi, kad antros nėra dabar ir tikiuosi, kad neatsiras bent jau kol aš važinėju. Bet šiaip, nu, visiškai kitas automobilis. Aš per tuos 2 metus, žinokit, kaifavau nuo tos spalvos. Realiai aš kiekvieną kartą, kai garaže atidariau tą automobilį, prieidavau prie jo, sakydavau, lempa, geras, iki šiol kaifuodavau. Tai dabar kaifuosiu vėl, nes ta spalva buvo neatsibodusi, šis spalva, tai aš manau, kad solidžiau galbūt netgi atrodo, nes nemažai hebra sakydavo, blema, vadimo, bet F10, tipo sedanas ir tokia žalia spalva. Sakau, hebra, jūs turbūt nematėt gyvai, nes gyvai atrodo automobilis visiškai kitaip. Tai dabar okei, sakau, solidesnį spalvą pasirinkom, nu dabar tai žinokit solidžiai atrodo, labai labai kietai atrodo. Klausykit, na ir šį kartą, sakau, padarykim maksimaliai, kiek galima gerai padaryti. Ir šį kartą, nes tada tiek kiek sakydavau, kaip leitimo vadimai, kodėl padarėt, kad balta spalva liko būtent tarpdurise. Tai šį kartą, op, atidarom,
Ir čionais jau yra gazas, čionais jau nėra prie ko prikipti. Kai turėsit vaikų, tai suprasit, ką tai reiškia. Apalgalais tai reiškia, reikia viską daryti, kad vaikai važiuodami neverktų. Bet labai gerai, pasikyti dabar vidui. O, šita vieta visada šviesdavo labai. Ir tapdurys labai šviesdavo anksčiau, kai buvo balta palikta. Bet dabar super, šitoje vat vietoje nesimato balto. Nes jeigu būtų juodas automobilis, netaip matytųsi. O kadangi pas mane baltas, tai labai matėsi prieš tai. Jo, Hebra, nedažykite automobilį. Liūdna, labai liūdna dažyti automobiliai. Nebent labai brangus dažai yra, bet šiaip klijuokit. Greičiau, geresnė kaina ir atrodo bomba visiška. Rašykit komentaruose, kaip spalva šį kartą pataikė, ar ne, ar vėl ten sakysit zizimblech, ar vėl nepataikė, reikėjo juodos, turbūt spalvos arba matinį kokią nors pasiimti tamsią saulą. Ne, Hebra, gerai. Pamatysit gyvai, dėkit laikus. Sakykit, o zizimblech, gerai padaryt. Klausykit, Hebra, prieš du metus, kai įsigijau šitą automobilį iš Amerikos, tai aš papostinau tada ir video padariau, ir nuotraukas įkėliau to daužimo. Tai aš pamenu, tada visi pasakė, bleba, vadimai, čia tokį lavoną įsigijai, karoči, čia nieko neliks iš šitos mašinos. Hebra, realiai per dviejus metus nieko nekeičiau, tik tai pakeičiau guolį, vat visai nesnei prieš gerą mėnesį. Nu ir viskas, tepalai, filtrai ir taip toliau. Visa kita daugiau nieko nekeičiau. Tai visų pirma, laikas už spalvą ar ne? Jo, spalva laikė. Ta prasme, kiek man ta nepatiko prieš tai būsi. Klausyk, tu šiaip praktikantas nusipirti automobilį iš aukciono iš JAV. Hebra jau dabar vis mažiau ir mažiau bijo tą daryti, bet iš savo praktikos pasakyk, kiek jis įsigijęs auto iš JAV ir ką atkreip dėmesio. Nu, tai aš tai toks partizanas to klausimo, aš gal iki 10 mašinų iš viso. Va, įskaitant ta prasme, nu, savo asmeninės, kuriom važinėjau ir tas, kurias ten kelias pardaviau. Va, o į ką atkreip dėmesį sakai? Jo. Nu, pirmiausia, tai turbūt, ką aš darau, tai susirandu, nu, kas man atrodo patrauklų, ta prasme, daužimo prasme, komplektacijos prasme. Ir tada pirmas dalykas, tiesiog bukai paimu VIN kodą jos, kėbulų numerį. Ir dedu tiesiog elementariai į Google ir darau paiešką. Užtenka? Ką reiškia užtenka? Tai yra pirmiausiai pasitikrinu, ar jinai nebuvo ką tik tai kažkuriam tai aukcione vėl praėjusi ir iš jos nėra padaryta lėlė. Nes ne vieną ir ne du kartus esu įsirovęs, kai mašina atrodo su super mažu daužimu, bet tokiu būdu susivedus, tu randi ten kotletą. Prieš tai, tai Hebra nuperka ten visiškai suvarytą, suvartytą, aprenka ją tenais, sudeda sparnus, nuima sudaužytus, kopotą užmeta belenkaip tenais, jeigu pakaba išlaužyta, ten iš dugno paremė kaladėlėm, grubiai kalbant, mediniam. Čia amerikiečiai taip daro. Jo. Anyway, let's get serious. You want to buy this car one? Yeah, yeah, yeah. Well, I don't know. We have to think about it. Yeah. What's there to think about? I mean, you told me you liked it. Daro naujas nuotraukas, ten užsimeta belenkiek pinigų, nu nežinau, 10 tūkstančių pavyzdžiui, ir vėl jas stumia. Ir žmonės dažnai pamatė super mažą daužimą, ten vos atrodo, nežinau, ten faros laikikliukai nulūžė gal, ir susigundo ir perka. Ir paskui, kai čia atplaukia jinai ir kai pamato, kas jie yra, tai ten nu, apsiverkt galima. Tai čia toks esminis dalykas, iš tikrųjų pagrindinis, vat būtent neužsiraut ant šito klausimo. Kitas aspektas, kur galima užskristi iš tikrųjų, tai pavyzdžiui, jeigu pas mašiną yra iš tikrųjų nedidelis smūgis ir yra nuardytas visiškai priekis, nėra radiatorių ir taip toliau, bet nėra šovęs nei vienas airbagas. Tada gaunasi kas? Viskas kaip ir gerai, ta prasme, kad nešovė, čia yra kaip ir pliusas, aišku, bet yra niuansas. Ta mašina kaip taisyklė būna run and drive, tai yra jinai kūrės ir važiuoja. Ir ryšim su to, kad pas ją nėra jokių radiatorių, gal net ir tepalas išpiltas iš variklio, jiem ten šiaip yra pohui. Va, jo, jie užsiveda, ta prasme, tas mašinas ir važinėja aikštelėje. Aikštelėje, ten nuo konteinerio iki konteinerio ir tepalo labai, tai nėra. Labai didelė tikimybė, kad jeigu tepalas netgi yra, bet gali būti, kad nėra aušinimo skysčio ir gali tiesiog uždrožti variklį. Tai yra, kitaip kalbant, tu nusipirksi mašiną tipo ale su daužimu, bet dar paaiškės, kad motorą reikia keisti papildomai.
Nu, būna tokių situacijų. Tai va, tai čia tokie dalykai. Nu, aš taip pat šiaip asmeniškai vengiu iš tikrųjų, kai jau yra konstruktyviniai labai rimti sužeidimai. Tai yra pavyzdžiui... Stoikė parėjusi, nu, kažkur pavyzdžiui. Nu, gal, nu, stoikė, tai jo, tai stoikė tai jau čia iš vis atskira kalba, bet pavyzdžiui, longerono deformacija yra įvykusi jau už atraminių pakabos taškų. Tai yra, kai sulankstytas traversas, tai yra laikančioji konstrukcijos dalis, ant kurio variklis, sakykim, ką, aš apie priekį dabar kalbu. Ir pavyzdžiui, jeigu yra, vadinkim, kelmas, tas atraminis, kurį remiasi amortikas, ir smūgis yra, ta prasme, jeigu tas deformacija yra iki kelmo priekyje, tai aš dar tai žiūriu kaip o į, nu, daugiau kosmetinį aspektą, dėl to, kad tas niekaip neįtakoja mašinos geometrijos, bet jeigu jau linkimas yra už kelmo toliau, reiškia, kitaip kalbant, pas ją išmušta yra geometrija. Ir ypač pas tokias mašinas kaip Emkės, ką aš jau esu minėjęs, iš tikrųjų, nu, ten gamyklinės ribos reguliavimo yra labai nedidelės, santykinai, tolerancijos nedidelės, ir paskui tą mašiną pakeitus tą visą, kad ir ketvirtį galima pakeisti viską, bet man jau iš principų, kai yra keistas ketvirtis, reiškia slysta prie mašinos konstrukcinio tvirtumo. Kėbulo aš jau atmetu, iš karto, ta prasme, ir neperku. Ir jeigu paskui tokią mašiną bandai realizuot, ir jeigu tu rodai nuotraukas, nu tai... Ta prasme, visi, nu kaip, pažiūrės negatyviai. Nu, ta prasme, bijos tokią mašiną pirkti. Tai yra kitaip kalbant, paskui ta realizacija tos mašinos yra gan sunki. Tai yra tokie dalykai. Kontrolinis. Jeigu nusimanai, tai geriau nepirkti. Taip, paprašyti, nes kas... labai daug šansų jo užsiraut. Geriau tikrai ten sumokėti, kas yra simboliškai tenais. Nu, aš, pavyzdžiui, turiu pažįstamus, kurie ten už tą paslaugą, nu nežinau, už visų ten rūpinasi, veža, transportuoja ir jie papildomai ten paima 2-300 eurų, ta prasme, už tą paslaugą. Tai žinai, jeigu ten tu mašiną, jo, pirki, ten vis tiek iš Amerikos pirkti, ten labai pigės, nu nelabai ir apsimoka, nes kaštai atsivežimo, visi tie, ta prasme, aukciono mokesčiai ir panašiai, jie yra nesvarbu faktiškai, kokią tu mašiną pirki. Vienodį, tai jeigu tu mašiną ten pirki už 5000, tai jinai labai labai išbrangsta neproporcingai iš tikrųjų. Ir vėlgi, jeigu tu ten pirki už 50 tūkstančių, tai tada atitinkamai labai mažai pabrangsta. Tai va, tai mano nuomonė, pirkti pigių mašinų iš principo nelabai apsimoka iš tenais. Nu, aišku, yra išimtinių atvejų. Pavyzdžiui, nežinau, norite, nu, kažkokį įdomesnę mašiną, senesnį, įdomesnį nusipirkti, bet, nu, Europoje tiesiog nėra, arba kainos ten iš vis į kosmosą įskridusios. Ten, nu, nežinau, pavyzdžiui, koks nors E36M3, pavyzdžiui, ar ne, BMW's. Tai jų Europoje, nu, kurios yra skelbimuose, ten yra su istorija vokiška, yra, tai kainos jau yra visiškai kosmose, Amerikoje gali labai pigiai iš tikrųjų nupirkti. Tai tokiu atveju apsimoka, bet jeigu ten paprasta kažkokį automobilį pirkti, nu visiškai be nieko specifiško, tai nelabai apsimoka iš tikrųjų. Reikia, nu, brangesnės žiūrėti, įdomesnės mašinas. Tada yra tos žirklės gan didelės, kiek tu gali sutaupyti, ta prasme, pinigų. Nu, dažniausiai dėl to ir perka. Nu, dėl to ir aš ne, tai, nu, taip, kalbos plus nėra. Istorija, žinau. Plus, jo, Amerikoje didelis pliusas, iš tikrųjų. Istorija. Daug kas, jo, būtent, kad tu faktiškai bet kada gali susitraukti aukciono nuotraukas, pasižiūrėti, kas jai buvo. Ir istoriją gaut, nu, faktiškai nusipirktą vadinamą Carfaxą, tai yra automobilio istorija, kur tu matysi, kaip jinai buvo aptarnauta. Nu, bent jau kol jinai, ta prasme, pas dilerį buvo aptarnauta originale, nu, tai vis tiek matysi, kas kiek laiko tepalų šeimininkas keitė, kada ten daryta, kokia rida galų gale tos mašinos. Nes Europoje tokios vieningos sistemos nėra, kad tu apie bet kurią mašiną galėtum viską pasižiūrėti. Tai čia yra pliusas, sakyčiau, Amerikos rinkos iš tikrųjų. Hebra, komentaruose prašykit, patinka ar ne spalva. Ir antras dalykas, ar pats patys perkat, ar pirkot kada nors JAF automobilio aukcionė, ar ne, ir ar bijo to, ar ne, tai galbūt mes tada susukime vieną kitą video, kad jums galbūt dar daugiau naudos suteikime. Taip kad like, prenumeruoti ir komentaruose.